Šiandien yra poilsis, todėl išėjom pasivaikščioti į miestą, kažką nusipirkti gal ir gerai praleisti laiką su puikia kompanija. Esu man draugas, aš ne draugas. Iški draugas. Normals. Pirksi ką nors, Davidai? Na jau. Ką nužiūrėjai? Na, jau vėl akcijom. Įdėlis akcijom nekur. Jei kas nors žino, atkeisiai Nestą, tai jisai va iš toje vietoje skraidė su dronu. Nu, tipo, jį skraidino dronui, būtent šioje vietoje. Ką tokį? Keisiai, lakvi naistas. Nu, karočius, jisai buvo apsivelkis kaip kalėdų senelis ir su dronais jį kilnojo. Tai buvo šitą vietą. Fun fact. Šipsakysi. Ar jis nepanašas? Baigėsi stovyklą Levyje. Dabar krausimės daiktus. Ir keliausim į naują vietą Saariselkoje. Dabar susikrausim. Jau vakaras žmonės. O rytoj jau varysim į naują vietą, kur bus nauji startai. Ir naujas kambarys. Ir galbūt naujas kambarioks. Tai įkraunamas daiktas? Kranieš. Krovėm daiktus, nelabai tilpom. Labai liūdinai išvežiuojam kitur. Kaip tu nori? Dėl to, kad reikėjo pakelti. Tai buvo pakeltis, gerai. Buvo pakeltis, dėl ne. Atvykome į naują vietą. Iš pirmas turėjo šansą užeiti į vidų. Kol dar nieks neatėjo ir kol dar tvarkinga galima pradėti, kaip atrodys mūsų naujas namas. Čia kažkas gyvens. Čia kambarys. Su be durų kažkoks. Šiaip nemažai vietas. Ir viršui dar. Pažiūrėsim paskui, kas dar čia gerai yra. Reikia daiktis neštis. Nu va, pirmas dalykas, kur reikia patikrinti, yra internetis. Nebus. Olegai ir yra? Ne-a. Nebus. Olegas man pauko savo kambarį, kurį buvo įsirinkęs. Čia reikia šiek tiek susikūšti, nes lubos šiek tiek žemas. Šiaulovai ir taip atrodo kojas. Nelabai aukštas lubas. Reikės būti susirinkus. Interneto nėra, nežinau kaip reikės vlogą įkelt sekmadienį. Kažką turėsiu galvoti. Na, daugiau interneto nėra. Daugiau laiko apmąstymo bus. Visim čia tik 4 dienas. Stalas mano. Čia langelis. Šiam polsis, tai aš irgi jaučiuosi pamiegosiu, nes nelabai ką veiksti. Aš šiaip pavargis labai jaučiuosi, reik palisėti. Dabar eisiu miegoti. Pirmas rytas Saariselkoje. Atsikėliau šiandien. Sniego pilna. Na, man siūlo čia kovą sudėti. Einu, pasikeisiu gal lapgustus ir eisim žiūrėti slidžių.
kurias lys geriausiai, tas per varžybas rytoj naudos. Čia mūsų atrodo taip slidžių kambariuks. Pasigi čiapus, dabar pasiemus. Gerai, einam pristot slidžių. Neši mašiną. Sėdėjau savo slidės, dabar bandysiu įsirinkti, kurios geriausias slis. Mano statymai, kad slis geriausiai va šitos, va. Pažiūrėsim patiesą, kaip atrodys. Kiti irgi įsikrovė. Pasitestau slidės ir... Kaip ir sakiau, slysta geriausiai va tos va slidės. Testau, bet jau žinau, kurios geriausias slis. Visi irgi jau baigė testuoti, dabar važiuosim pasivažinėti į trasą. Nu va, prižiūrėjau ratą toks pas kaip pernai. Čia va stadionas vadinasi, čia jau daro trasą. Čia startuosim, čia visokios kilpos, ten reikia atskilpti tą slavumo kalną. Tai va, tiek va, žinių ir ta varžybas. Ir važiuosim. Devi, kas tai yra? Pabėgiuoti, kur? Su durniukai išėjom pabėgiuoti. Vakarinį krosą prieš varžybas. Taip, reikia pasiruošti rytoj. Varžybų rytas, šiandien bus varžybos 10 km klasika. Padarėjau mankštą, šiokią tokią, šiek pasivaikščiot. Rytas gražus. O startas vėlai, 2 valandą tik tai, tai teks palaukti kažką nuveikti, gal pasirinruoju dar iki to starto, kad pastiprėčiau. Trasa gan sunkė. Pažiūrėsim, kaip bus tas varžybos. Padarėm šilimą, laukia gan šalta. Nežinau, apšilimas, bet sušalau šiek tiek. Dabar važiuojam varžybas ir ten dalyvausim. Grįžau namo, pavargęs, žiūri, buvo žiūri šaltas, šalau, Felix filmavo mane, palaikė, dėkui už medžiagą, rytoj laukia kitas varžybas, sprintas bus, klasikinių stilium, tikiuosi bus šiek tiek vėsiau, ir žiūrėsiu, kaip rytoj seksis. Atėjo antra varžybų diena, sprintas klasikinių stiliumi bus, žiūrėsim, kaip seksis. Antras varžybos, sprintas. Kaip sprintas, tai feilai. Žodžiu, bėgau kalną, suklupau. Stovau toliau, bėgau. Savijau to tokia šiaip savo. Visą savaitgalį tokį. Dar vieną savaitę baigėsi. Varžybos irgi baigėsi. Vienas laužyta lasda. Du startai. Vienas geresnis, kitas blogesnis. Nu, bet nieko.
pavargęs, dabar lauksiu kitos savaitės, kur vyks pasaulio taurės etapas, iki to laiko turiu atsigauti. Tikiuosi geriau pasijausiu, negu šiandien jaučiausi. Tai tiek. Šią savaitę tiek. Dėkui visiems, kad žiūrėjot ir iki kitos savaitės. Čiau.